daug kas nepavyko. Labiausiai nepavyko atstovėti fizinės kovos kontakte. Praktiškai pralašėm visas tokias dvikovas po krepšių ir 49-25 pralašėm atšokusius kamuolius. Tai na, labai sunku tikėtis yra pergalės, kada dvigubai 50-25 atšokusius kamuolius pralašė. Ir tiek pirmoji, tiek antroji pusė praktiškai viską vertė mums iš pokrepšio. Pirmoji pusė 28 taškus pelnė iš pokrepšio, antroji pusė 26 taškai iš pokrepšio. Ir viso 54 taškus iš pokrepšio. Todėl na, tiesiog neatstovėjom kontakto, išėjom miegodami be energijos gynyboje ir nedavėm. Arba davėm ten kontaktą, kur nereikia jo duoti ir nedavėm ten, kur reikia jį duoti. Tai pagrindinis, sakyčiau, priežastis yra šita. Trečiame kelyje nusprendėte žemų penketų žaisti su trimis gynėjais, be tikro vidurio polėjo, ar tai buvo mintis pagyvinti polimą, jeigu gynybai nesigauna, tai bent polimas, kad funkcionuotų? Mintis buvo ir polimą, ir gynybą pagyvinti. Nesigavo nei tas, nei tas. Tai norisi, kad mes galėtume būti mobilesni gynyboj, bet dar šiandien, na, ypač jautėsi, kad dar taurų reikės laiko, nes po traumos ilgą laiką nežaidęs, matėsi, kad jis sunkiai gaudėsi ir dvieją ir surinko labai greitai asmeninės pražangas. Tai tiek. Wilsonas su Andersonu taip pat debiutavo, kokį įspūdį jie palieka? Man jie palieka gerą įspūdį, ar protingi žaidėjai. Akivaizdu, kad dar trūksta, tik po dvi treniruotės buvo, tai sunku kažką dar detaliau išmokti, bet tiek, kiek mes laiko turėjom kartu, manau, kad rezultatas buvo neblogas. Šiandien paskelbė, kad permainos baigtos, bet šiandien rungtynėms nebuvo registruotas nei Justinas Jogminas, nei Brendonas Braunas. Kokia jų situacija? Jogis serga, o Brendonui yra ieškoma nauja komanda. Nesam gerai tokiai psichologiniai būsenai, nes nelengvas laikotarpis, tokios bėdos, traumos ir, sakysim, prieš Neptūną, jeigu vyrai kovėsi, sunkiai, labai sunkiai laimėjom, tai prieš Juventus iš vis nebuvo jokios kovos, tai sakiau, šiandien yra daug sunkesnės varžybos negu anos dvi buvusios. Todėl, kad čia yra komanda, kuri paskutiniai vietoje neturi ką prarasti ir jie kausis, tai tiesiog pasakiau, kad parodykim tai, ką mes galim. Turbūt sunku ruoštis prieš toje komandą, kuri turi 5 naujokus, dar prieš rungtynės paskelbė apie naują žaidėją Andersoną. Staigmena tai jums buvo? Man staigmena tokia, bet man jinai patinka. Todėl, kad mes irgi taip galvojom, nereikėjo dar panaudoti, kad kaip reikia sustabdyti. Ten tokia yra gynyba, kad nu, naujokai, kai ateina, jiems nelengva ten, kur pasikeitimų daugiau yra, jiems nerenga sukurt, kada priimta iniciatyva parodyti. Pas mus irgi vienas naujokas yra, tai aš žinau ir iš mano patirties taip žinau. Tai sakiau, kad man blogiau, kada žaidėjų trūksta varžovų komandai. Tada jie daugiau mobilizuojasi, susikaupia ir geriau žaidžia. O šitą, kada atvažiuoja nauja, tai yra lengviau žaisti. Atrodė, kad dominavot daugiausiai iš baudos aikštelės, daug antrų šansų sukūrėt, daug išnaudojot Zachorėją, Urbutį po krepšių. Čia buvo tas akcentas prieš rungtynės, kad turėsite ūgio, persvarą ir jėgos? Taip, mes norim turi tokį truputį atstatyti status quo, kad jeigu didelis žmogus, jis turi daugiau gaut kamuolių. Mūsų tas Jonas ir aš džiaugiuosi, jis taip energingai, labai gerai gynėsi, tiesiog pavyzdiniai, kaip tas visus stepautus darė ir jam tų kamuolių kliuvo ir jisai gerai labai sužaidė. Tai krepšinį turim pradėti nuo tų žmonių, kurie yra arčiau krepšio. Tai yra dideli žmonės. Paminėjot nuo jo, Antino Jacksonas statistiškai jam nebuvo geras mačas, bet buvo pora epizodų, kur tikrai atrodo viską padaro gerai palime, bet prameta iš pokrepšio, mačiau po rungtynių, kad buvo nusiminęs, jūs dar turėjot pokalbį su juo, ką pasakė? Aš pasakiau, tu čia neturi pergyventi, bet net dabar neturi pergyventi, komanda laimėjo, bet tu neturi džiaugtis dar neįmetęs į krepšį. Po įmesto tada tu gali džiaugtis. O kitą kartą dėk iš viršaus, tada bus aišku visiems, kad įmetė. Kokius bendrai jums vaizdą palieka? Toks geras žmogus, labai komunikabilus, jisai supranta komandas, kokia padėtis. Gal nesupranta, bet jisai žino, kad atvažiavęs į komandą, jis turi kažko tai įsiskirti. Pirmą treniruotę
ir ten apie gynybą mokomės, jis kaip pradėjo šaukti, čia kaip turėtų tie senbuviai sakyti, padedu galą, žiūrėk, ten dar kažkas, tai jis taip vadovavo. Ir jis toks ateina, ką nors sakė, o čia dar aš neatsiruošiu nieko jam blogo žodžio sakyti, jis čia my mistake, my bad, čia jis toks kaip prisipažįsta, toks, nu, tai jo ko daugiau norėti, čia, jeigu tik žmogus nori, tai išmokysim.